atrodo tokia graži vieta prieki. Ramesnis vanduo. Didelio gylio nėra, bet čia tokia labiau užtvankėlė. Medis įvirtas. Ramesnis vanduo. Kas vietas tikriausiai noris pabandyti. Šitą tašką. Kur buvo žuvis pabaidyti, kadangi kabinau į medį. Taip, savo strimeriuką. Didelį strimerį šiandien naudoju. Nežinau, kaip čia man seksis. Mačiau, kad keletas smulkių patiko tą kalbą. Vien nepavyko. O, yra. Yra ant tų žodžių pirmasis upėtakis. Gražus upėtakis. Taip. Oi, koks piktas. Ir gražus upėtakis. Nu ką, mano strimeriai veikia. Ne tik musės, kur dariau, bet ir strimeris. Opa! Oi, koks gražuolis. Labai gražus upėtakis. Nu ką. Iškabinam. Nu va. Mano gamybos didelis strimeris. Ir vat koks gražus, kažkur netoli 30, gal ir truputį daugiau upėtakis. Tuoj mes jį paleiskim. O, gražu, labai gražu. Važiuok. Pamačiau gražesnį vietą. Metimas ir man gražus upėtakiukas. Labai smagu. Pabandom pažiūrėti, ar jų yra daugiau. Na, su muselė žvejoju 3 sezoną. Ir 1 sezoną su 100% savo rištom musėm. Tai mano metimai yra tokie įdomus. Virš vandens nemusuoju su šniūru. Nelabai ir moku, pasakysiu. Ir pavyksta, bet sudėtingai, tai man lengviau sekas permetimus daryti nuo vandens paviršiaus. Tai va, dažniausiai taip ir žvejoju ir va. Antrų metimų netolimoje vietoje prie gražių šakų vėl gražus upėtakis. Aina savo, kai smagu. Na, manau, svarbiausia ne kokią taktiką naudoji, o kad pavyksta pagauti žuvį. Ir va, viskas. Taktika tokia, kokią aš išmokau. Musės tokias, kokias aš jau išmokau surišti. Ir va, antras gražus, šįkart daug gražesnis upėtakis. Eina savo, kai smagu. Labai smagu. Oi. Šitas dar ir didesnis. Oi. Matau, kad ne pats didžiausias mano, bet va. Koks grožis, ar ne? Koks upėtakis, ką? Gerai, plauk. Gražu.
Opa. Opa. O, yra. Yra. Opa. Didelis. Didelis šį kartą. Matau. Gal netgi ne tiek didelis, o kiek aš ne ten jį įkabinęs. Opa. Vaikna. Tik. Labai patogu jam. Opa. Yra. Jo, ne tiek didelis, kiek iš šonų įkabinau. Nežinau, ar nufilmavau, bet man betraukiant upėtakį išniuro gudra ir jį bandė jį pagauti. Gerai, patakiukas atsikabino. Smagu, bet gerai, kad gudra jo nepagavo. Kitu atveju būtų nuėjęs su visko.